Taip, svarbiausia. Svarbiausia, vis dėlto labai daug pramesta iš pokrepšio, labai daug pramesta baudų. Antras rungtynės virš 10 pramestų baudų, kaip pirmos rungtynės skirtumas yra 6 taškai šiandien 3, tai labai yra daug. Iš pokrepšio pramesta pirmas rungtynės buvo 8 metimai, mes nurašėm tai ant galbūt kažkokio tai ritmo praradimo po pusfinalio ar kažko, bet reikia galvoti apie mentalitetą, mes, sakau, neinam dėti iš viršaus, mes einam įmesti, vis dėlto biški reik suaukti kai kuriais momentais, nežinau. Žaidžia porą žaidėjų, kiti nežinau, sakau, aš jums sakiau, kad po Eurolygos mūsų lygis labai krito ir aš paprasčiausiai nesugebu šiai dienai sumotivuoti žaidėjų. Nežinau, LKL'as jiem galbūt yra nesvarbus, LKL'as mūsų kai kuriems žiūrovams yra nesvarbus, aš nežinau. Bet sakau, žaidžiam prieš komandą, kuri yra rimta komanda, kuri eilė jau mėnesių įrodė žaidinti gerą krepšinį. Ir žaidžia tikrai efektyvų, paprastą krepšinį, prieš juos sunku yra žaisti. Ir sakau, bet netame esmė, jeigu tu susidedi metimus iš pokrepšio, 10 plus nepataikytų baudų ir 17 klaidų. Mūsų žaidėjai visai nevaldo komandos, antras rungtynės. Jeigu imti, aišku, aš sakau, vis laiką nelabai noriu konkrečiai kažką šnekėti, bet reikia komandą valdyti ir tai buvo visą sezoną mūsų jėga. Ir dabar mes to neturim. Sakau, eilę metų išlošti LKL'ą yra sunku, galbūt jiem jau nusibodo. Čia pagrindinė problema buvo tik kartais jie žaidė, iš sakau, čia yra visuma, jie žaidžia iš tų vadinamų pikempopų, kartais mes vėluojam padėti, kartais jie veržiasi, sakau, jų žaidėjai, jūs manęs prieš seriją klausėt apie brolius, aš sakiau, kad man svarbiausia yra jų žaidėjai, nes jie kuria žaidimą, jie laiku atlieka perdavimus ir taip toliau, tai paskui tik tai kamuolys ateina pas brolius, sakykim. Jeigu broliai mes vieną kitą tritaškį, nematau aš didžiulės tragedijos ir nemanau, kad šiandien tai buvo svarbiausias dalykas. Reikėjo pramesti dvi baudas ir viena nesąmonė lenta, kita nedamėte. Ko galima tai paaiškinti? Čia įtampa, dar kažkas? Ir tu klausi manęs. Nu ką aš galiu atsakyti, ko jis vieną į lentą nepataiko, kitą tą. Nu, sakau, reikia kažko susiimti galbūt, pasižiūrėti veidrodį, sakau, aš tą patį. Sakau, visų pirma yra motivacija, visų pirma aš tikrai, sakau, mes turim labai daug žaidėjų, kurie neturi LKL žiedo, o žaidžia tie, kurie turi, jeigu jį pastebėjo, tai... Šarūnų kiekvieną dieną sakome vienas iš Ispanijos, kur ateina gandai. Aš sakiau, kad aš nekomentuosiu, vienas iki pakomentavau tą pačią pirmą piko nesąmonę. Tai jau sakau, gandus komentuoti, tai yra absurdiškas dalykas, jų buvo, jų bus ir finalai. Visų pirma, iš manęs koncentracija turi būti tik finalam, geresnis paruošimas komandos iki tol, ką aš. Nu, aš nesugebu jų motyvuoti. Be motyvacinių dalykų, ar Lietkabelis kažką kito parodė? Kabelis žaidžia savo žaidimą, sakau, reikia mes baudas, čia su pataikytom baudom, su 17 klaidų. Čia mes dar esam rungtynėse išvykui, prieš tikrai gerą komandą Eurocupo, ne, tikrai, ir čia visiems sunku, čia sakau, dar šiais metais niekas nelaimėjo iš geriausių komandų, tai, nežinau, reikia mums paimti tuos šansus, kuriuos mes turim, jų nepaimam. O tai, sakau, yra galbūt motyvacijos kažkokios tai stygius, aš galvoju, nežinau.